Sveiki, mano vardas Nikodemas ir labai džiaugiuosi galėdamas dar kartelį prisidėti prie šio nuostabaus Žinios Lietuvai projekto. Ir šiandien norėčiau pašnekėti apie ką artimiausių kaimynų mašininio mokymosi algoritmą. Jis taip pat yra vadinamas KNN pagal jo sutrumpintą anglišką pavadinimą. Ir kodėl norėčiau šnekėti būtent apie šį mašininio mokymosi algoritmą, tai pačią sąvoką mašininis mokymasis turbūt pirmą kartą išgirdau prieš 7 metus. Tačiau ilgą laiką jį atrodė man nesuprantama ir galbūt netgi šiek tiek gazdinti. Tačiau dabar suprantu, kad kaip ir su kiekvienu kitu mokslu, taip nėra ir neturėtų būti. Tai todėl norėčiau supažinti su turbūt vienu paprasčiausiu, tačiau labai populiariu mašininio mokymosi algoritmu, kad jeigu kas kitas turi panašų įspūdį apie mašininį mokymąsi, tai kad galėtų jį pakeisti. Ir kaipgi veikia šis KNN klasifikavimo algoritmas? Tai jeigu turime kažkokią grupę objektų, kažkokį rinkinį objektų, suskirstytą į grupės ir gauname naują objektą ir norėtume, kad mums algoritmas parodytų, kuriai grupiai šis objektas turėtų būti priskiriamas. Tai turėtume surasti šio objekto artimiausius kaimynus ir priskirti šį objektą tokiai grupiai, kuriai priskirta daugiausiai šio objekto kaimynų. Ir dar keletas detalių apie šį algoritmą, tai pavadinime K nurodo į kelis artimiausius kaimynus mes žiūrėsime rinkdamėsi objektų klasifikavimą ir šis algoritmas taip pat yra tingaus tipo algoritmas, tai reiškia, kad beveik nėra treniravimo žingsnio, kaip kad būtų kitose mašinio mokymosi metoduose, kaip pavyzdžiui neuroninius tinkluose ir kad visas didžioji dalis skaičiavimų, beveik visi skaičiavimai yra atliekami paties klasifikavimo metu. Ir kad būtų lengviau suprasti, galime iš karto pasižiūrėti į pavyzdį. Tai galime įsivaizduoti, jog turiu kažkokį filmų sąrašą, savo žiūrėtų filmų sąrašą, ir kurį esu suskirstęs pagal tai, man filmas patiko ar ne. Ir taip pat galime įsivaizduoti, kad pasirinkau du bruožus, kaip galėčiau aprašyti filmą, tai jo trukme ir biudžetu. Ir dabar, gavęs kažkokį naują filmą, norėčiau, kad man algoritmas pasakytų, ar šis filmas man patiks ar nepatiks. Ir tarkime, kad šiuo atveju žiūrėsiu į 3 artimiausius kaimynus. Tai ką man reikėtų padaryti? Reikėtų pradžioj apskaičiuoti atstumą nuo šio naujo filmo iki visų mano rinkinį esančių kitų filmų. Ir da susirasti 3 artimiausius filmus. Tai 3 artimiausi filmai, pagal šį grafiką matosi, yra šie 3. Ir ta, kai susiradau 3 artimiausius filmus, tai galiu pasižiūrėti, kad iš tų 3 filmų 2 filmai man patiko ir vienas nepatiko. Tai reiškia, kad ir šį filmą algoritmas galėtų spėti, kad jisai man patiks. Ir dar viena detalė apie šį algoritmą, tai kad K neturėtų būti lyginis. Nes galime įsivaizduoti, kad jeigu mūsų K būtų lygus 4, pavyzdžiui, tai tada turėtume 2 balsus už tai, kad filmas patiks ir 2 balsus už tai, kad nepatiks, tai kaip ir nežinotume, ką daryti. Ir tiesiog turbūt algoritmas ir baigėsi. Ir dar vienas trumpas pastebėjimas, tai galėtume pagalvoti, kad galime tiesiog visą laiką imti K lygų vienam, tačiau toks variantas dažnai yra netinkamas ir tam galime pažiūrėti šį pavyzdį, tai tarkime norime išsiaiškinti apie tokį naują filmą ir pagal šį grafiką galime matyti, kad šitoj daly visi filmai dažniausiai man patikdavo, tai galėtume spėti, kad ir šis filmas turėtų patikti. Tačiau jeigu naudotume tik vieną artimiausią kaimyną, tai gautume, jog šis filmas man irgi nepatiks, nes jis kreiptų dėmesį tik būtent į šį atvejį, kuris aiškiai yra išimtis ir tai nėra įprasta. Todėl šis algoritmas, jeigu ką imtume vienetui, lygų vienetui, dažniausiai yra tiesiog pernelyg jautrus ir dėl to nelabai naudojamas. Kadangi tiek daug šnekėjome apie artimiausius kaimynus, tai svarbu išsiaiškinti, kaip yra skaičiuojamas atstumas. Tai viena yra be galo daug atstumo funkcijų ir viena iš funkcijų, pavyzdžiui, yra Manhattan atstumas, kurio formulė yra aprašyta čia ir
Įdomus faktas tai, kad Manhattan atstumas taip vadinamas dėl to, nes jeigu Manhattan'e judėtume iš vieno taško į kitą tašką ir norėtume apskaičiuoti, kokią atstumą reikės važiuoti su taksi ir kiek reikės taksi sumokėti pagal tai, mes negalėtume tiesiog skaičiuoti tiesios linijos, o reikėtų skaičiuoti atstumą kampais, nes tektų apvažiuoti visus namus ir visus kvartalus. Ir jeigu pažiūrėjus į mūsų pavyzdį, tai tiesiog būtų Manhattan atstumas lygus trukmių skirtumui plus biudžeto skirtumui. Ir toliau galėtume paimti, pavyzdžiui, du filmus, tai Kerštų į trečią ir ketvirtą dalį. Ir jeigu paskaičiuotume atstumą tarp šių dviejų filmų, tai turime trukmę minutėmis ir biudžetą milijonais dolerių ir gautume kažkokią atstumo vertę. Ir tada galėtume, pavyzdžiui, pažvelgti į Kerštų į trečią dalį ir palyginti ją su tais metais Oscarą laimėjusiu Žalioji knyga filmu, tai pamatytume, kad šis skirtumas yra gerokai didesnis ir jeigu jau taikytume KNN algoritmą turėdami tokius objektus, tai iš karto galėtume matyti, kad Kerštų trečiam filmui, Kerštų ketvirtas filmas yra gerokai artimesnis kaimynas negu Žalioji knyga, kas yra labai logiška ir suprantama. Taip pat yra įvairiausių kitų atstumo funkcijų, tai pavyzdžiui, turbūt dažniausiai naudojamas Euklido atstumas, tada taip pat yra Čebišėvo atstumas ir dar įvairiausių kitų. Ir paskutiniam punktę norėčiau aptarti, kur šis algoritmas gali būti pritaikomas. Tai, kaip jau matėme su filmu pavyzdžiui, nors nebuvo parinkti galbūt geriausi filmo apibūdinantis bruožai, tačiau šis algoritmas gali būti naudojamas rekomendacinėse sistemose. Tiesiog, jeigu turime vartotoją ir žinome, jis yra pažymėjęs, kas jam patinka, tai labai nesunku pagal šį algoritmą surasti kitus jam patinkančius objektus ir pasiūlyti juos. Taip pat šiek tiek patobulintą algoritmo versiją galime naudoti anomalijų paieškai, tai jeigu matome, kad kažkoks objektas neturi kaimynų arba turi mažiau kaimynų, tai galime spėti, kad tai yra tiesiog išimtis ir tokiu būdu atrasti nepritampančius objektus. Taip pat galime naudoti, kad ir bankų sistemose, tai jeigu turime naują klientą, kuris nori pasiimti paskolą ir norime nuspręsti, ar jam verta duoti paskolą ar ne, tai galėtume apsirašyti tą klientą kažkokiais bruožais ir surasti pagal tuos bruožus artimiausią kitą žmogų mūsų duomenų bazėje ir pažiūrėti, koks buvo to žmogaus mokumas ir pagal tai nuspręsti, ar šiam klientui apsimoka duoti paskolą ar ne. Taip pat yra begalė kitų pritaikymo būdų, tik tais reikėtų paminėti vieną dalyką, kad nors KNN yra ir labai suprantamas ir vis dar gana populiarus algoritmas, tačiau šiais laikais kiti algoritmai pasiekė geresnius rezultatus ir yra neretai tikslesni ir greitesni, todėl praktikoje šis algoritmas yra vis mažiau naudojamas ir nors jisai ir sugeba atlikti vis tiek visus šituos veiksmus. Tai turbūt šiandien tiek ir dėkui uždėmesi, tikiuosi buvo įdomu.